Sveiki, esu Gintautas Palinauskas, mano asistentė Greta. Šiuo metu mes dabar atliksime eksperimentą, kai turime vanegrafo aparatą ant šito stalo ir bandysim perduoti krūvį mano asistentei. Jinai atsistoja ant puto plasto, pademonstruojam, prašom, vien dėl to, kad krūvis nenutekėtų į žemę. Tai jinai atsistoja ir pasiruošusi, prašom uždėti rankas. Yra. Ok. Tai va. Senai be rožių. O, padiname mes greitį. Ir taigi matote, šitas diržas trina viršuje esantį metalą ir visi elektronai nutekia į apačią ir netgi jos esantis elektronai tuo pačiu. Tokiu atveju jinai įsielektrina teigiamai ir visas šitas gaublys įsielektrina teigiamai. Kadangi kiekvienas jos plaukas įsielektrina teigiamai, mes turėtume pamatyti, kad jos plaukai tiesiog kyla į viršų ir stumia vienas kitą. Nega prieš, jeigu... Okay. Dėja. Pakratyk plaukus. Ne. Bet matome, kad jos plaukai yra tvirti, iš plieno. Ir bet kokiu atveju mes galime pademonstruoti išlydį, tai yra kai krūvio šokimas iš vieno kūno į kitą per orą. Tokiu atveju su viena ranka mano asistentė duos man žaibą. Aup, tai va. Kadangi oras šiuo metu yra šiltas ir drėgnas, tai krūvio sukaupti neina taip stipriai. Tai šiuo metu galima pasitenkinti tik tokiu reiškiniu.